5 mėnesio diena. 5 mėnesio dieną reikia koncentruotis į realybės elementus, kurie iškyla jūsų sąveikavime su kitais realybės elementais rezultatai. Paaiškinsiu, ką tai reiškia. Kai jūs atkreipiate dėmesį į kažkokį tai daiktą, tai jūs tuo pačiu, bendrai kalbant, koncentruojate savo sąmonę į tą daiktą, įskaitant ryšį su jumis. Šis realybės elementas įgyja atitinkamą laipsnį jūsų koncentracijos ir atitinkamą apimtį jūsų žinių. Kažkokia tai dalis gauta nuo jūsų informacijos ir kažkoks elementas nuo jūsų padėties, taip kaip pavyzdžiui krentanti ant skirtingų daiktų nuo saulės šviesa, dažniausiai atspindi nuo jų ir apšviečia kažkokius tai kitus daiktus. Tokiu būdu, kai jūs pažiūrite į kažkokį tai daiktą, tai jis po sąveikavimo su jumis perduoda kažką tai į išorinę aplinką nuo savęs. Ir jūsų užduotis baigėsi tuo, kaip sugalvoti ir išreikšti tai, ką kiekvienas realybės elementas perduoda išorinę erdvę nuo savęs. Suprantama, galime apsistoti ir ties vienu, tai jūs į tai koncentruojatės ir tuo pačiu įsivaizduojate savyje reikiamą jums įvykį. Toks metodas. Svarbumas jo čia, kad jūsų išraiška, koncentracija priveda prie norimo įvykio realizacijos. O su loginio mąstymo pagalba arba aiškiaregystė arba kažkokiu tai kitu dvasiniu metodu rasite, ką būtent pasirinktas jūsų realybės elementas duoda į išorinę erdvę po sąveikavimo su jumis. Koncentruotis į šią pasekmę ir atkartotiną realybės elementą ir tuo pačiu įsivaizdavę savyje norimą įvykį, jūs pasieksite jo realizacijos. Antras metodas – 7-ženklių skaičių eilė. 1084 321. 9-ženklių skaičių eilė 194 321 054. Kai jūs matote dangų, jūs visada žinote, kad yra žemė. Kai jūs matote žemę, jūs visada galvojate apie dangų. Jeigu jūs būtumėte po žeme, tai dangus egzistuoja virš jos. Šios paprastos tiesos turi būti šaltiniu amžino pasaulio. Sujunkite dangų su žeme ir jūs pamatysite, kad viskas po žeme. Visa tai gali būti ir ant žemės. Eikite susitikti su dvasia ir rasite prisikėlusius ten, kur jie yra. Atveskite į pasaulį begalinę tiesą ir jūs pamatysite, kad pasaulis begalinis. O kai jūs šitą pamatysite, jūs pamatysite tikrąjį kūrėją. Jūs pamatysite dabartinį kūrėją. Ir davė jis jums tai, ką turite. Ir kūrėte taip, kaip jis kūrė. Jis randasi arti jūsų ir jis jūsų dangos. Jūs turite ištiesti jam ranką ir kurti kitaip, kaip kūrė jis. Jūs esate jo kūrinys, jūs esate jo kūrėjas. Tik tai kūrėjo kūrinys gali sukurti kūrėjus. Jūs turite būti harmoningas su savo kūrėju. Jūs turite būti atviras jam ir turite būti amžini visose savo pasirodymuose. Ir visoje savo kūryboje. Visą, ką jūs norite ištaisyti, jūs galite ištaisyti visada. Viską, ką jūs norite sukurti, jūs galite sukurti toje vietoje, kur jūs randatės. Ir tada, kada jūs norite. Norite amžiną tobulybę. Amžinybė dauginasi kūrėjo aktais. Jūs esate tas, ko jūs mato kūrėjas. Ką jis sukūrė jumise, bet jūs esate ir tuo, kas norite. Kad kūrėjas sudvasintų save su savo aktais toje begalybėje, kurie matote pats save. Kūrėjas, kuris atstovauja jumise, tai tas kūrėjas, kuris juda kartu kiekviename jūsų veiksme. Atkreipkite į jį ir turėsite harmoniją. Kreipkitės į jį ir turėsite harmoniją.